Sveiki draugai, šiandien sveikiname su jumis iš Kauno miškų urėdijos, kuri yra įsikūrusi Romainiuose. Čia netoli šios vietos vyko karaliaus Mindaugo karūnavimo žygis. Liepos 5 dieną čia žygiavo šimtai žygiuotojų ir čia žygeiviai galėjo rinktis tarp tokių distancijų kaip 10, 20 ir visi 40 km. Tiksliau, pagal organizatorių GPX failą pažiūrėjus 41,6. Ir šiame video ir pamatysite, kaip atrodė ilgiausia šio renginio distancija. Pabandysim papasakoti, ką aplankėm, parodysim, ką pamatėm ir pamatysit, kokius iššūkius patyrėm. Tad maloniai kviečiu keliauti drauge. Ir čia visai netoli paėjus mes matome Romainių arba kitaip tariant 10 fortą. Jis aktyviai dalyvavo Pirmojo pasaulinio kare, vokiečiams pridarydamas tam tikrų nuostolių. Vykstant mūšiams dėl Kauno tvirtovės, forto komendanto įsakymu jį 1915 metais rugpjūčio mėnesį susprogdino atsitraukiantys gynėjai. Pagrindinis statinys išlaikęs autentiškas formas, nors ir akivaizdžios sprogdinimo pasekmės. Jis yra lūžęs pusiau, atskilęs stambus betoniniai fragmentai. Gretimų slėptuvių griuvėsius dengia tankus krūmai, išlikę apkasų fragmentai. Pakėlus galvas aukštyn atsiveria medžių didybė. Taip atrodė mano navigacija, kuri rodė, kuriuo keliu turiu eiti. Miške buvo daug keliukų, tai teko biškį paklaidžioti. Kieno nebuvo svajonė vaikystėje namukas medyje. Žygyje buvo ir tokių vietų, kur tekdavo pasilenkti žemyn po medžiais ir perlipti per jais tokios miško kliūtys. Taip besisukinėjant ir naviguodavom, į kurią pusę reikia eiti. Šiame žygyje buvo nemažai tokių vietų, kur šalia kelio mašinos važiuoja. O čia įdomesnė tokia dalis, nes susipynė du keliai, viens rodė tiesiai, kitas į kairę. Pasukau laikrodį biškį į kairę ir supratau, kad teks kirsti kelią. Pagrindinis renginys vyko dieną prieš. Aš ėjau kitą dieną ir, kai matau šitus žymėjimus, įsitikinu dar kartą, kad einu teisingu keliu. Taigi, sveiki. Kas 5 km pabandysiu prisiduoti kokią pojūčią, kaip kas. Tai žodžiu, pradžia tai nėra sunki. Biškį teko paklaidžiot, bet vis tiek pavyko susigaudyti. Ir dabar jau ir žymėjimas, va matau, dar kai kur išlikęs iš po vakar dienos.
sakyčiau, nebuvo kažkokių didelių įkalnių, nieko labai. Bet nuojautą turiu, kad Naktonių atodanga, kuri yra sklandimo, tai ją reikės kopti, nes per apačią veda trasa, matau. Tai ten bus smagu, bet kažkada irgi galvojau, kad ten norėčiau įlipti. Tai žiūriu, viskas čia atitinka, kaip sakoma, šita trasa mano norus. Tai o pagrindas tai tiesiog kas 15 minučių, kaip ir bėgime, taip ir ėjime, stengiuosi taikyti tą patį metodą. Tai yra atsigert vis po kažkiek ar vandens, ar elektrolitų, o kas pusvalandį pasimaitinam vis. Tai žiūrėsim, judam toliau. O žinojote, jog 1839 metais kalvis iš Anglijos miestelio Court Hillo Kirkpatrickas Macmillanas išrado pirmąjį dviratį. Jo kūrinys svėrė 34 kg, turėjo medinį rėmą, prie kurio buvo pritvirtinta ir skaptuota arklio galva ir dauguma padengtus geležinius ratus. Čia visai netoli paėjus matosi ir sporto salė gryname lauke. Kas gali būti geriau? Čia pažiūrėjus į laikrodį matau, kad laukia kalniukas smagus. Nu ką, beveik 10 kilometras ir kaip ir tikėjausi, kaip ir laikrodis nemelavo, laukia šitą atodangą. Kalnas čia nemažas, žymėjimas, viskas taip pat rodo, kad reikia eiti čia, tai palaukit, apsuksiu kamerą. Čia matom lentelę, dar ir girėnui skirta. O čia yra dyklė išlikus. Tai čia yra sklandytojų kalva, kitaip tariant, Netonių atodanga. Dažnai pro čia praeidavau ir kažkaip atrodydavo, kad tikrai įspūdingas kalnas ir kažkada norės įsilipti į jį. Tai va, dabar puikiai proga pasitaikė. Pažiūrėsim, ar čia jisai labai jau status kaip atrodo. Bandysim, žiūrėsim. Bet svarbiausia, aišku, nusiteikimas pozityvus. Jeigu nusiteiki pozityviai, viskas tampa ir lengviau. Čia ganėtinai slidu vietomis. Čia jau reikėjo treilinius užsidėti turbūt. Plentiniai biški slidinėje. Bet nieko, kopiam. Kiek čia jau 2 valandos 17 minučių kaip kelyje. Jo, geras kalniukas šitas. Pripažinsiu, kad pačioj pradžioj ir jau į tokį gerą iššūkį iškart. O dar realiai tik 10 kilometras. Nieko, reik bandyti. Minimum planą vis tiek turiu bent 30. Įeit, kaip sakoma, į tą ribą. Aš jau būsiu visai laimingas. Na, jeigu galimybės leis, aišku, galima bandyti ir daugiau. Nu, bet jo, smagiai. Vienas savo čia tik statėja. Svoboda nusirident. Čia gerai sugalvoja, kad reikia lipti šitą
kalniuką. Jau. Užlipau. Visai smagiai, tik reikia neprisikalbėti, aišku. Oi, koks vaizdas. Ten dar bokštelį matau. Dar į jį lipsim. Dar iš jo parodysim. Geras. Geras šitas. Ta prasme, kas visiškai nežino šitos vietos, šitą kalną, tai jaučiu, kai pamato pirmą kartą, iš vis atrodo, ar mes rimtai lipsim ir visą kitą. Aš nesu matęs šitą kalną, bet niekad irgi neteko įlipt, bet supratau jau, kad šita trasa taip ir veda, kad aš įveikčiau šį iššūkį ir pagaliau įlipčiau jį. O va čia va dar bokštelis. Pabandysim, aišku, dar į jį įlipti. Lipam į bokštelį. Viską reikia išbandyti. Aukščiausia vieta. Kažkas įspūdingo. Ant tokių vaizdų verta tikrai kopti. Šios kalvos istorija yra tokia, kad 1977 metais čia įvyko pirmosios skraidyklių varžybos, nuo kurių ir prasidėjo Lietuvos skraidyklių sporto istorija. Kilometras. 3 valandos 18 minučių kelyje. Kol kas po netonių atodangos pagrinde buvo biški žvyrkelio, o dabar va ir plentas prasidėjo, bet tiesiog einu pro nuosavus namus ir kol kas kažko daugiau įspūdingo dar nematau. Manau, dar pamatysim. Šiaip, mityba, skysčiai, viskas laiku ir vietoj. Judam toliau. Tokios patogios autobusų stotelės man dar neteko matyti. Šioje vietoje nors ir buvau su akiniais, bet buvo pilna musių, atrodė, kad pilnai akis priglys. Įdomu, būtų išgirsti iš jūsų patirties, ką jūs darote tokiu atveju. Per tokius griovius. Nice. Nu, matosi, kad išminti keliai. Čia šlapia pačioj, bet nieko. Pažymėjimas likęs. Žygiuojame toliau. Čia dar viena įdomi neatrasta vietelė, tai yra Užmiesčio kupolas. Čia puikia vieta pabėgti nuo miesto ir galite atšvęsti tuo pačiu savo šventes. Nu ką, praktiškai 20 kilometras, 4 valandos 11 minučių. Šits kelias tai gerulis. Mašina kai pravažiuoja, tai pavalgai dulkių taip smagiai. Bet nieko. Šiaip ką aš, prieš tai stengiausi saldžiai nevalgyti. Tai va dabar jau nuo 20 km biškai jau
imsiu saldesnių produktų. Aš biškai gal, kad vis tiek energijos, kad nepritrūktų po to. Dabar dar yra energijos, bet po to gali būti biškelį jau mažiau gal. Kas čia žino, kaip kūnas reaguos dar. Nes tokie atstumai smagus iššūkis. Ypač kai pralekia tokiais greičiais. Jo. Sunku kažką ir pasakyti. Ką darys, yra visokių žmonių. Bet pristabdo net. Tai va, dabar atėjom prie Piliakalnio Bernatonio. Matau, 0,6 kilo liko. Eisim, pažiūrėsim, kas ten. Buvo ir tokių vietų, kur susijungia su Švento Jokūbo keliu. O, čia ir draugužis Edvinas su dviračiu nusprendė prisijungti kartu. Na, kartu daug smagiau, tad pirmyn į nuotykius. Va, Piliakalnis, 100 metrų. Taip. Tenais prasideda linksmybės. Su dviračiu pats tas, ne? Reikia lipti? Nu, reikia. Tuo keliu reikia. Čia reikia. Nu va, ir kopiam vis tik tai į kalniuką. Kalniukų čia yra šitoj trasoj. Arba aš čia kopiau be reikalo, arba nežinau. Arba čia yra kažkur dar kitas kelias tą Piliakalnį pamatyti. Meiliai geriausiu atveju, ką tenka pamatyti, tai va. Ir tai net nežinau, ar nuo čia žiūriu. Bet čia tas. O čia Piliakalnis taip atrodytų nuo pačios. Kalnai, kalneliai. O čia pasirodo visai netikėtai. Sužinojau, kad Liepos 5-6 dienomis Raudondvario dvare vyksta Smaragdo žiedo festivalis, kur yra viduramžiai įsikūrę su savo įvairiomis pramogomis ir vaikam pramogų pilna, didelis koncertas, šiaip gausus pramogų renginys, sakyčiau. Šis dvaras yra architektūros statinys, kurį sudaro 17 amžiaus pirmosios pusės Renesanso pilies rūmai, šiaurinė ir pietinė oficinos, oranžerija, Liokajaus namas, arklidės, ūkvedžio namelis, šiauriniai bei pietiniai svirnai, restoranas, ledainė ir parkelis. Pilyje galima rasti kompozitoriaus Juozo Naujalio memorialinį muziejų. O čia matome Švento kūdikėlio Jėzaus Teresės bažnyčią. 1944 metais į ją pataikė 2 bombos. Ji buvo apgriauta, bet 1957 metais suremontavo. Na ką, 25 kilometras, 5 valandos 37 minutės, kaip judame nesustodami vis pirmin. Tam ruože buvo nuokalnė, buvo
piliakalnis, į kurį bandėm užkopti. O vienas draugas, Edvinas prisijungęs, ačiū jam už tą vieną ruožą. Sakoma, kad palaikė kompaniją, vis linksmiau. Tai po to tokia smagi bekelė, toks takelis. Ir galiausiai gavosi, kad atsidūriau Raudondvario dvare, kur vyksta šventė. Ir didelis koncertas, didelė šventė. Daug pagundų, aišku. Norisi kažko, atrodo, irgi gal to, gal prisės, gal pavalgyti. Bet ką turiu, tą turiu kuprinį. Kažkaip energijos yra, viską reikia judėti toliau. Nieko sustoti, kaip sakoma. Šis paminklas kompozitoriui ir vargonininkui Juozui Naujaliui pastatytas 1994 metais, minint jo 125-asias gimimo metinės. Na, jeigu gerai supratau, tai čia reikia eit žemyn. Bet čia jo, kaip čia statu. Jep, vis tik tai šičia, bet ta prasme, šičia tai blemba kaip čia žikla. Galvojau dripsą ant užpakalio, bet atsilaikiau. Judame toliau, bet matai, čia yra smagiai visai. Pasirodo, jeigu eit per kapines, kaip Camino Lituano veda, tai būtų tiesus kelias. Bet organizatoriai norėjo biškį duoti iššūkių, matau, žygeiviam. Tai parinko biškį ekstremalesnį tokį keliuką. Nu, dabar ką, judame toliau. Realiai Kaunas, va, jau už to ženklo, jau visai būtų vieta ir finišas, bet yra bet. Dar mum iki tikslo 17,7 likę, tai einame toliau. Dar ne namo. Na ką, draugai, ačiū, jog kartu keliavot. Džiugu, jeigu patiko, kažką sužinojot, kažką pamatėt naujo ir susitiksime antroje dalyje. Tad laukite tęsinio.